Sveikinuosi su jumis iš buvusios Rytų Vokietijos. O tokiuose objektuose iš tikrųjų pavojinga pasimesti. Žinokit, pasakysiu atvirai, nėra jaukų vaikščiot ant tokio stogo. Aš sakau, jie linguoja dėl laiptų. Ne, nu tai nemirtingi esate. Įspūdingi gabaritai. Nusileidom į pastato rūsį ir radom laboratorinės įrangos sandėlį ir dar yra šiek tiek išlikę įrangos. Sveiki, bičiuliai. Ši laida vėl bus apie Ukrainą, apie pagalbą Ukrainą, apie kelionę iki fronto linijų, iki pat nulinės zonos. Nulinė tai reiškia, kad mažiau nei kilometras iki kontakto linijos. Tai pirmiausia, norėjau visiems padėkoti. Ačiū už tai, kad prisidedate prie to, kad ne tik šios laidos būtų gyvendintos, bet apskritai prie Ukrainos paramos. Nes žinokit, be jūsų tai nebūtų nei paramos, nei pačios Ukrainos, nei laidų. Tai dabar šita kelionė bus apie tai, kaip mes vešime su grupė žmonių, su konvojumi, vešime iki nulinės zonos Osvaldui perduoti lietuvių kariaujančiam Ukrainai, perduoti už jūsų suaukotas lėšas, nupirktų ir paruoštų automobilių visureigių. Tai žinokit, kad be jūsų viso šito nebūtų. Apskritai, norėjau dar paprašyti jūsų, kas dar turite valios ir galite ir turite noro, tai paremkite mūsų veiklą. Žinokit, tų pinigų labai trūksta. Labai reikia ir iš tikrųjų situacija fronte labai prasta, nes nutrūkus Amerikos pagalbai labai trūksta amunicijos, labai trūksta ginklų, trūksta ir žmonių. Ir dabar prioritetiniai dalykai tokie, kuriuos turime įsigyti, nupirkti ir nuvežti, tai yra dronai, visokie dronai, žvalgybiniai, komerciniai dronai ir FPV dronai ir taip pat visos antidroninės priemonės, kurios yra beproto brangios. Pavyzdžiui, antidroninis šautuvas kainuoja 18 tūkstančių eurų. Kupolas skirtas transporto priemonėje, va štai pikapui kaip už mane stovintis, kuris augo nuo dronų, nuo FPV dronų, irgi kainuoja 18 tūkstančių eurų. Tarsi, ta įranga yra beprotiškai brangi. Be to, mes dar pradėjome vieną projektą Ukrainoje iš nenaudojamų senų sugedusių kartais riedžių. Darome robotukus, tokius žemės dronus, kuriais pristatomi kroviniai. Sprogmenys, tai yra dronai kamikadzės, jie naudojami taip pat ir minavimui. Šiaip žinokit, fronte situacija tikrai labai įtempta, labai sunki. Rusai visiškai neskaičiuoja savo žmonių ir, pavyzdžiui, kad jūs suprastumėt, kad bendrai nuo karo pradžios ukrainiečių yra žuvusių apie 70 tūkstančių žmonių, rusų yra žuvusių jau 380 tūkstančių. Rusai siunčia žūti kiekvieną dieną po 1000 žmonių ir jie tų nuostolių neskaičiuoja. Ir kiekvieną dieną ukrainiečiai išnušauna vis po tūkstantį rusų. Tai situacija tikrai prasta ir, pavyzdžiui, yra toksai kaimelis Novomichailovka, kuriame aš dar buvau vasarą ir iš tenais yra išfilmuotos medžiagos ir laidos nufilmuotos ir buvo parodytos per televiziją. Tai dabar iš to kaimelio ukrainiečių beveik visiškai išsikraustė. Jau dalyje kaimo šeimininkauja rusai ir manau, kad greitų metu, galbūt kelių savaičių bėgėje, to kaimelio arba visiškai neliks, arba jisai bus perimtas kontroliuoti rusų. Tai žinokit, situacija tikrai labai sudėtinga, labai prasta ir tikrai reikia jūsų visų pagalbos ir paramos. Dar kartą ačiū visiems, kurie prisidėjote ir gero jums laiko žiūrint šią laidą. Sveiki, bičiuliai, čia laida Praeities žvalgas. Šarūnas Jasiukevičius sveikinasi su jumis iš Ukrainos. Vėl eilinį išvyką į Donbasą, vėl vežam paramą ir dabar šiuo metu būtent važiuojam link Orechiv miestelio, kuris jau taip atrodo beveik kaip Bachmutas. Netrukus parodysiu. Vežam Osvaldui automobilį. Štai per veidrodėlį matosi už manęs važiuoja, Domantas vairuoja. Padarėm tikrai neblogą variantą, buvo nupirktas Nissan patrulis, visiškai standartinis ir mes iš jo padarėm truputėlį tokį įdomesnį. Tai vat parodysiu, pristatysiu, pamatysit kaip ir kur važiuojam, kam perdodam ir kaip atrodo pati mašina. Keliai, tai čia tokie šiaip sau labai. Kągi, jau pravažiavom didžiulę kelio dalį, esame Zaporižės mieste ir dabar tas didžiulis visureigis, kur paskui mane važiuoja, jisai dabar dar yra su paprastom padangom, mums reikia kažkur sustot pakeisti purvinės padangas, nes mes nuo Lietuvos su juo važiavom 2345 km ir nedėjom purvinių padangų, nes su juo nepatogu ir kuro sąnaudos didelės ir guma minkšta, jas būtų gerokai apdilusios asfaltų važiuoja tokį atstumą. Tai dabar derinam su Osvaldu, kaip ir kurioj mums vietoj pasidaryti. Tai dabar to aš jums duosiu paklausyti, ką mums Osvaldas čia kalba apie mūsų sekančius veiksmus. Paleiskam. Dar norėjau paklausti, o padangas Zaporožį keisit, tas purvinės iš karto dėsit, Zaporižį, jo? Taip, bet Zaporožį yra paskutinis taškas,
kur įmanoma pakeisti, nes daugiau nėra kur. Reikia pakeisti Zaporožį, nuo Zaporožės bus ten 40 km. Ne, Orechovo ten, nu, skaityk, kaip Bachmutas, ten nėra, šito miesto skaityk nėra. Okei, tai maždaug supratot, ne, kad mes važiuosim mašiną perduot į tokią vietą, kurios skaityk nėra. Tai gerai, tai dabar reikia mums Zaporižiai kažkur susirast šino montaž iškabą užrašytą ir pabandysim susiorganizuoti padangų pakeitimą, ar aš jums dar parodysiu, kaip ta mašina atrodo. Kas nesiekėt manęs Facebook'e, tai turbūt nelabai žinot, kaip jinai atrodo ir kas su ja padaryta. Tai to išvažiuojam iš miesto centro, kažkur pakraštyje susirasim montavimą padangų ir to jums naujienų. Atvažiavom permontuot padangų Zaporižės jau prie krašto. Už nugaros matosi montažinė, tai kol laukiam eilėj, papasakosiu truputėlį apie šitą mašiną, kurią praminė žvėrizmų. Taip, tai pirmas dalykas perdažytas, visas padengta dažais, tais, kurie nebijo susibraižimo, o iš arti galiu parodyti. Taip, uždėtas oro paėmimo šnorkelis, mašina gali įveikti vandens kliūtis maždaug iki kapoto. Pakelta važiuoklė maždaug 10 cm. Kai uždėsime va tas padangas, kurios yra paruoštos uždėjimui, pakils dar 5 cm. Tai bus iš viso pakelta 15 nuo originalios. Pagamintas specialus priekinis bamperis, už kurio galima kelt mašiną. Pastatyta gervė. Uždėtas LED baras. Ai va čia dar uždėti, kad matytume taip iš šono praplatinimai, kad netaškytų. Dar yra keli patobulinimai gale. Na, žinoma, padaryta ir šita stogo bagažinė, jos nebuvo. Uždėti ledai gale, kad ne taip apsitaškytų važiuojant ir daugiau pasišviestų. Ir perdarytas galinis bamperis. Va, ir dar priedo papildomai įdėjom high lift keltuvą, su kuriuo galima aukštai greitai labai kelt mašiną ir galima kabinti tiesiai už tų bamperių. Tai automobilis jau visas buvo paruoštas maksimaliai Lietuvoje. Į Ukrainoje mes pasilikom tik tai permontuot ratus, kuriuos dabar ateis eilė ir netrukus juos uždėsim. Ir tada jau važiuosim iki Orechovo. Pagal navigaciją iki Orechovo čia liukos kelias 10 km, tai netrukus sustiksim su Osvaldu. Perduosim mašiną ir dar važiuosim išsikraut krovinių, nes čia dar irgi jisai pilnas yra užkrautas. Nelabai šiandien matosi. Ai, užakinu. To man tašiai yra sausidaviniai, yra šildymo toksai katiliukas karinis dizelinis. Ir dar va ten man už nugaros yra baltas mikroautobusas ir irgi pilnas paramos. Ten yra 21 padanga bekeliai skirta, yra 7-8 dronai, dar visokių dalykų gerų. Nu, pamatysim, mes išsikraudinėsim, Osvaldą viską perduosim, tai netrukus viską pamatysite. Kol laukiam, kol mūsų mašina sutvarkys po aikštelę, vaikštom daug kareivių mašinų ir čia kaip muziejus. Ten viena Navara tokia perlūžus, Mersas įdomus, bet va čia žiūrėkit, ką jau norėjau parodyti. Nissanas paprastas X-Trailas, šiaip X-Trailus labai vertina kare, nes jie turi visų keturių ratų blokiruoti teisingą. Ir va čia žiūrėkit, naktinio matymo kamerą ant kapoto uždėta. Ir vidu yra planšetė. Nežinau, nelabai matosi, turbūt stiklas blizga. Tai tokius dalykus naudoja vietose, kur nepageidautume naudot mašinų šviesas. Reikia patamsyti tyliai ir ramiai pravažiuoti, neapsišvietus. Tai va deda načinykus, naktinio matymo kameras ant kapoto. O čia va kaip turi atrodyti, va taip mašina fronte kaip atrodo. Atvažiuoju į servisą trumpam, perlūžus visa, spiruoklė lūžus. Rėmas gale jau virintas, irgi lūžas buvo. A tai va turi atrodi dirbančios mašinos. Ten dar yra transporto. Nu vienu žodžiu, čia tokie jau visai kraštas fronto, Zaporižės miesto kraštas. Pirma sankryža miesto pradžios. Čia labai daug kariuomenės atvažiuoja nuo Orechivo krypties. Ir čia tvarkosi automobilius, tai yra palikta remontui mašinos, ratų dirbtuvės. Purvinių padangų didžiausias deficitas, asfaltinių padangų, kiek nori parduoti vietų, purvinių ne vienos neturi.
Mašina mūsų stovė eiliai. Liko vieną ratą tik taip pakeisti, bet susidūrėm su tokia problema, kad buvo prasuktos dvi veržlės, tai va vieną jau pakeitėm. O šitą patys prisidirbom, užveržinėdami prasukom tris varžtus. Nu, ne visai prasukom, jie tokie biški apdilę. Tai užsakėm varžtus, jie bus po kelių dienų, mašiną Osvaldo atiduosim taip. Nu, sakė, užsisuks tie varžtai, nieko baisaus. Tik tai ateičiai, tipo, kad būtų geriau, reikia susitvarkyti. Nes nėra, kad visai prasukta, bet truputėlį jie tokie nulaižyti. Tai atvažiuos paskui Osvaldas susitarimą, aš jau susiskambinau su juo, atvažiuos, jis uždės, pakeisėm tos varžtus ir bus iš vis mašina kaulas. To jau prie pabaigos. Temsta, tai jau šiandien mes į Orėchevę nenuvažiuosim, nežinau, mes šiandien iš jūsų Osvaldų susitiksim. Važiuojame pernakvot vienam kaime prie fronto, tokioj trobeliai. Ir tada jau toliau link Orėchevo ryte važiuosim. Tai dar parodysiu, kur mum nakvynės vieta. Sakė, ten šildymusi vebastą turėt, tai gerai, kad mašinoje turim vebastą. Reikia dar nusipirkti dyzelio į bakelį ir pasišildysim, mes kažkaip pernakosim. Gerai, kad turim karinių davinių, nes šiaip ten nebūtų kam valgyti tap kaime. Nu, nes jau ten toksai nebaisiai gyvenamas. Nu ką, baigiam paskutinis patekimas. Žiūrėk, Donkratą nuleido, nelabai ir nusileido mašiną. Sio, da? Šo padingiam. Только осторожно. Айки есть такой, все нормально. Если в этом видео дар сауля там было. Ка сакай? Сюду, блин, там видео дар сауля там было. Ну, блин, бо, чем я с той сратой сейна сау. Трубут какие-то 3 валандас. Толсу сутварикам. Нет, герай, важаем, дабар повешкод наквинес. Отважавам и мусу наквинес вета. Штай вена машина. Штай толео мано микрюкас. Čia va namas, kuriame mes gyvensim. Nieko aplinkui nėra, tuščia. Ir bėda tik tai tokia, kad mes nežinom, kaip mes tą namą užsišildysim. Domantai, arba mumalkų reikia kažkur susirasti. Trotilo reikia, dega. Trotilo, jo, žiūrėk. Tai čia mes galim gal vebastą prakišti, bet čia reikia jam kažko padėti. Bet vebastos nėra. Bet vebastos nėra. Bet yra krosnis, bet nėra malkų. Nebeisim apie namą? Aš apėjau, bet aš neradau malkų. Ir va čia yra vienas kambarys, kuriame galima miegot. Dar va nuo kalėdų eglutė palikta. Kilimas ant sienos prie lovos. Nu, vienu žodžiu, tai... Vidui maždaug apie nulį temperatūrą, gal yra nedidelis pliusas, tai mums reikia sugalvoti, kaip mums užsišildyti šitą pastatą. Bent vieną patalpą, kurioje mes galėsim miegoti. Nu, pliusas jo, va, gėrimai neužšalia. Tai arba reikia kažkur gauti malkų susirasti, važiuosim gal kažkur kokiam greitimam name pas kaimynus kažkokį sandėlį gal rasim. Arba kitas variantas, mes turim vebastą, reikia sugalvoti, kaip tą vebastą pasijungti ir ją pasistatyti ir gal mes tada užsišildysim, nes... Čia kažkas padarytas laikiklis prie palangės. Čia panašu į vebastą, kad čia galvai buvo pastatyta, nes salerkos privarvėja. Bet jeigu mes vebastą pastatysim vidui, tai privarysime į vidų dūmų ir čia bus blogai. Vebastą reikia statyti lauke. Ir vebastai reikia 12 voltų akumuliatorius, o mes akumuliatorius neturim. Nebent galim išimti iš mašinos ir tikėtis, kad to akumuliatoriaus vebastą mums per naktį neiškraus. Bet jaučiu geriau mums pabandyti kažkur malkų gauti ir pasikurti pečių. Bet tas pečius čia pastatai kaitins mums per kokias kelias valandas, bet o tave mes niekur neskubam. Gerai, reik sugalvot kažką. Ai, hebro, žinot ką? Vebastai, tai akumuliatoriaus reikia 12 voltų. Tai ką, iš mašinos lupam ir tikimės, kad neišsikraus per naktį. Galima po to, laidus turi, jau kas? Laidus turiu. O malkų radot kur nors? Ne. O galim panaudoti, nežinau, pakrovėjau, kad galima sužiūrėti 12 voltų padorinį kažką. Prezesės. Šitą. Saminą užėti.
Čia maisto, žinau, ko antrodo sandėliukas. Be, palfumėjo. Akai, lietuviškė. Jo? Taip. Pušu. Gers. Devintas. Čia mes praeitą kartą buvom atvažiavę. Aha. Palikom. Kinga. Nu tai ką. Einam ieškot malko, ne? Taip, yra gyvybė. Yra gyvybė. Jo. Palauk, mums dar reikia kažkur tas padangas sukraut. Dalykus reikia iškraut. Čia gal tada. Turun. Antena. Čia turbūt dizelis. Gerai, užakinu. Einam galvot, ką toliau darysim. Domantai, ko tau sakei reikia? Žiūrėk, ką radau. O, geras. Neimk už žiedo. Ims, aš atiduosiu žiedo. Tą. Ne. Geras amerikoniškas. Aha. Dar škos nemokomuoj, ko? Mokomuoj. Tai, gaudyk valdai. Tik vieno tokio pamoką gavosi, fosų pamoką. Gerai, daug padėsiu vietas. Granatą. Taip, gerai, kad turėjom vieną webastą dar, tai bandom susikonstruoti šildymo sistemą, atsinešim stalą, dėžę ir ortakį pro langą prakišim į vidų. Dabar problema, kad webastą reikia 12 voltų, neturim akumo tik mašinose, tai nenorim dėt, bet Domantas rado adapterį nuo kažkokio priedėlio, nuo antenos, išlupom, tai bandysim iš to priedėlio padaryti iš 220 12 voltų ir pasijungsim šitą webastą. Vamžius jau susijungiam, reikia tik tai išformuoti dabar išlankstytus lerkę. Čekas, tu tą prisukai? Ne, tik šiek tiek. Gerai, laikysis. Nu tai gerai, viskas. Oro filtras gerai irgi viskas. Nu ką, pajungiam elektrą, tiesos akimirką ekranėlis veikia. Ir toj turėtumėm paleisti šildymą, turėsim. Gerai, nesužalsim. Nu va, pavyko susitvarkyti pagaliau. Nuo to pakrovėjo 12 voltų neveikė, trūko srovės, tai tiesiog iš vienos mašinos išėmėm akumuliatorių ir pasijungėm. Tai va, pučia šiltas oras. Ruošėmės pavakariniaut. Ir tada nieko įsimiegoti. Pasiėmėm čia du kambarius. Domantas duris uždarys gal, kad šiluma išeitų. Per du kambarius įsikursim ir parodysiu tiesiog mūsų ūkį. Čia va, pagrindinis didysis kambarys. Domantas va atėjo, tvarkingai duris uždarė. Penkios žvaigždutės šiluma eina mūsų. Atkreipkite dėmesį, kad langai yra uždangstyti visi. Visi langai uždangstyti. Tam, kad iš vidaus šviesa nesklistų į lauką. Ir mes negautumėm kokio nors čia užtaiso. Va, o čia mano apartamentai. Aš savo turiu personalinius ir tikiuosi čia truputėlį pašils, kol reikės eit miegot. Na, mano uniforma, truputėlį purvina. Domantai, žiūrėk, aš kilimėlį, ai, tu turi kilimėlį. Jo, aš turiu ir Jonas Berasavė valgos. Tai aš ant kilimėlį, aš pasimus. Nu tai va, vienas ant čia, dviese čia bus galima. Va, servetėlės gali nusipraust. Tik tai žinai dar ko mes neturim, ar tu gal turi kur nors, arba gal iškrausi mumą iš, ar reikia šiušliam dėti. Pas mumė buvo, tai prekes iš ten. Jo. Nu va, dar atšvesim kalėdas. Kągi, atvažiavom į vietą, esame Orilkive, jau sutiko Mosvaldo van už nugaros stovi. Matom patį šviežiausią kabą atskridusi rusų aviacinį valdomą bombą. Bet čia, žiūrėk, degėsiu, biškį kvapas yra, kažkas čia nesenai buvo atskridę, ne? Aplinkui nei vieno sveiko namo nėra. Mes dabar esam mūsų štabe ir esam saugus.